Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje metas žinioms. Kviečiu žiūrėti. Marijampolėje baigėsi nekilnojamojo turto sąstingis. Žurnalistai spaudos atgavimo kalbos ir knygos dieną minėjo Sasnavos aerodrome. Futboliukas Marijampolėje vis populiaresnis. Pradinukai varžėsi šviesoforo varžybose. Kartu su kalendoriniu pavasariu atėjo atšilimas ir į nekilnojamojo turto rinką. Pabrango butai, ypač išaugo žemės ūkio paskirties sklypų kainos. Tiesa, ekspertai didelio kainų šuolio neprognozuoja. Marijampolės nekilnojamojo turto agentūros direktorius konstatuoja, sąstingis baigėsi ir būsto kainos pradėjo didėti. Tiesa, nedaug, apie 10%. Visi ekspertai Lietuvoje jau prieina vieningos nuomonės, kad sąstingis baigėsi nekilnojamo turto rinko ir prasideda kainų saikingas augimas. Pasakyčiau, kad Marijampolėje pirmiausiai tai pajutom butų rinkoje, maždaug nuo rudens iki šio pavasario butų kainos padidėjo nuo 5 iki 10%. Populiariausias pirkinys – dviejų kambarių neremontuotas butas seno statybos name, kainavęs 60 tūkstančių litų, dabar kainuoja 65. Už tokį patį suremontuotą prašoma iki 90 tūkstančių. Naujos statybos butai perkami vangiai. Tie du kvartalai, viena Šaltinio gatvė, kitas Kosmonautų gatvė, šiuo metu yra atitekę bankam ir mano žiniomis taip pat ten tie būtai pardavinėjami, tačiau kainos yra pakankamai didelės ir tas pardavimas kol kas vangus, tačiau pasirink žinoma yra ką. Yra pasiūla, nes ta pasiūla atsirado tuo krizės laikotarpiu ir labai įdomi tendencija. Lyginant 11 metus ir 2012 metus būtų rinkoje, sandorių skaičius padidėjo 1,5 karto. Tai yra 12 metais išaugo, būtų buvo parduota 1,5 karto daugiau negu 11 metais, bet dar 12 metais kainos nekilo. Tai reiškia, buvo pakankama pasiūla, didelis kiekis būtų rinkoje, tų kainų atskėlimas atsirado tik šiemet pavasarį. Kitos nekilnojamojo turto kainos taip padidėja. Išskirtinė tendencija stebima žemės ūkio paskirties sklypų rinkoje. Kadangi jei nuo kainų piko laikų kainos buvo nukritę beveik dvigubai, tai per pastaruosius du metus, 11 ir 12 metus, žemės ūkio paskirties žemės sklypų kaina išaugo 1,5 karto. Sakykime, gera žemė kainavo 11 metų pradžioj apie 6 tūkstančius litų už hektarą, tai dabar jau galbūt apie 9 tūkstančiai litų ir dar daugiau. Čia, žinoma, priežastys galbūt kitokios, vis to žemės kaina kelia stambūs ūkininkai norintys supirkti aplink save visus sklypus. Na ir žinoma, tie stambiausi žemės ūkio rinko žaidėjai, kaip mes vadinam, 5-6 firmos, jos irgi masiškai supirkinėja, todėl be abejo tos kainos ir turėjo padidėti. Vienintelių komercinės paskirties patalpų kainos nedidėja, mat jų Marijampolėje yra didelis perteklius. Nekilnojamojo turto agentūros direktorius ir toliau prognozuoja nedidelį kainų augimą. Didelio burbulo tikrai nebus dėl dviejų priežasčių, dėl to, kad be abejo ekonomikoje irgi didelių prognozių teigiamų nematom, kažkiek tai per gyvenimo lygis auga, manau, kad ir atlyginimai šiek tiek didės, tačiau mes turim kitą problemą, tai yra emigruoja mūsų jaunimas, o jaunimas yra pagrindiniai nekilnojamo turto pirkėjai. Vakar spaudos atgavimo kalbos ir knygos dieną Marijampolės žurnalistai minėjo Sasnavos aerodrome. Šventėje buvo įteiktos savivaldybės nominacijos, žiniasklaidos atstovai turėjo galimybę pasižvalgyti į Marijampolę iš paukščio skrydžio. Marijampolėje jau tapo tradicija linksmai ir išradingai paminėti spaudos atgavimo, kalbos ir knygos dieną. Šį kartą valdžios atstovai žurnalistus, leidėjus, viešųjų ryšių specialistus pakvietė į Sasnavos aerodromą. Savivaldybės meras Vidmantas Brazys įvairiuose žiniasklaidos baruose dirbantiems informacijos skleidėjams dėkojo ir už geras naujienas, ir už pagrįstą kritiką. Aš
džiaugiuosi, kad jūs ir kartais išmaikščiau parašot, mus iš letargų miego prikelėt, va, mums neduodat ramybės, bet aš džiaugiuosi, aš visą laiką, kada po perskaitau mus, nu, kasdien, nu, ne visai kasdien, bet peržiūriu ir, žinoma, dar pasitarimą, mes kiekvieną tą tokią blogą, jeigu žinia, gaunam, tikrai mes labai sėkimės taigi išteisyti, tai labai gerai. Profesinės šventės proga įteiktos Marijampolės savivaldybės nominacijos. Lietuvos žinių korespondentas Kazys Kazakevičius apdovanotas už nuolatinę švelnę turbulenciją. Žurnalų Mūsų savaitė redaktorė Laima Grigaitytė už ekstremaliausią metų suktuką. Marijampolės televizijos kolektyvui nominacija įteikta už kultūrinius maršrutus ir ekstremalų skraidymą. Miesto laikraščio redakcija apdovanota už atvertus oro vartus į kaimynų erdves, o suvalkietis už naujai nutiestus reguliarius diplomatinius paieškos skrydžius tarp redakcijos ir savivaldybės. Nominacijos taip pat įteiktos leidyklai Piko valanda, laikraščiui 100%, interneto portalui Sūduvos gidas, TV laidos Marijampoliečiai LT kūrybiniai grupei. Šventės dalyviai buvo apdovanoti, ką tik išleistų Romo Linionio albumu Mūsų miestas prie Šešupės. O vėja šukojam da, nepasiklausęs. Tuo keliu lėtingoje naktį. Lyg būčiau aš benamis, jausmuose pasiklydęs, eilonės kelio atgalios nebematyti. Muzikinį sveikinimą žiniasklaidos atstovams dovanojo Šunskų seniūnas Rimantas Lekeckas. O po sveikinimų laukė pagrindinė atrakcija skrydis lėktuvu virš Marijampolės. Pasigrožėti miestu iš paukščio skrydžio panoro daugelis šventės dalyvių. O po jo žurnalistų laukė mero blynai, žuvienė, kiti skanumynai ir puiki proga pabendrauti nedarbinėje aplinkoje. Kažkokie ypatingi tie metai nebuvo tiesiog. Gal galima paminėti, sakykim, kad mūsų valdžia pagaliau parėjo protą ar, sakykim, pamažino PVM spaudį. Dėl to galėjom atpiginti šiems metams laikraštį, dėl to, sakykim, išliko stabilus tiražas, ne šiek tiek paaugęs. Tai va vienas toks, sakykime, įsimintinas momentas, kitas galbūt tai, kad mes, sakykime, pagaliau pavyko suvalkiečio elektroninę prenumeratą paleisti projektą. Turime elektroninių skaitytojų, sakykime, kurie skaito elektroninį formatų suvalkėti, tai, sakykime, galbūt toks antras dalykas, kurį galima įsiminti kolegoms, tai pirmiausia kantrybėms tam mūsų nedėkingam tokiam darbė. Ištvermės ir sveikatos geležinės, nes, kaip sakyt, nejaunėjom visi. O skaitytojams tiesiog noriu padėkoti, dėkui jiems, kad jie mus skaito. O mes taip toliau stengsimės rašyti ir taip, kad jie mus skaitytų. Kaip ir kiekvienais metais vis kažkas naujo pas mus atsiranda leidykloje, naujos idėjos, nauji leidiniai. Tai nu, šiandien vat, kolegos irgi gavo dovanų vieną tokį, sakyčiau, įsimintiną dalyką. Manyčiau, tai yra kūrėjų portretai, tai pavadinkim tą knygą miestas, Mūsų miestas prie Šešupės. Be šitos knygos ir buvo, ir, sakykime, dvarų istorija, kalvarijos ir dar keletas. Manau, kad tai yra, turi būti knyga, bet kuriuo atveju turi būti likti kultūros dalimi ir jinai tikrai, ir ypatingai tai yra reikšminga Lietuvai, nes mažai tautai knyga yra labai svarbus dalykas ir tikiuosi, kad knyga tikrai išliks Lietuvoje. Aišku, dabar yra šioks toks sunkus metas ir visiems, ir knygų leidėjams, bet su viltimi ir optimizmu žiūrime į ateitį. Policija toliau fiksuoja sukčiavimo atvejus. Šį kartą nuo sukčių nukentėjo pusamžis marijampolietis. Jis policijai pranešė, jog iš matymo pažįstamas vaikinas apgaulės būdu išviliojo banko internetinės bankininkystės kodus. Po to jo vardu paėmė 3 kreditus. Vyras patyrė 1,5 tūkstančio litų žalą. Žemės ūkio ministerija atsižvelgdama į nepanaudotų savivaldybėms numatytos paramos lėšų limitus pagal Lietuvos kaimo plėtros programos priemonę kaimo atnaujinimas ir plėtra iki birželio 28 dienos skelbė papildomą paramos paraiškų priėmimą. Taip pat iki birželio 28 dienos bus renkamos paraiškos pagal jo minėtos priemonės veiklą asbestinių stogų dangos keitimas.
Rytoj Marijampolės poezijos parke vyks kūrybinių darbų, rašome Donelaičiui finaliniai šventi. Programoje kūrybinių darbų skaitymas, muzikinė literatūriniai intarpai, laureatų apdovanojimai, įspūdžiai prie kavos puodelio. Ispanijoje vykusiuose Europos kultūrizmo ir fitneso čempionatuose gerai sekėsi Marijampolės klubo Tauras sportininkams. Jaunimo čempionate puikiai pasirodė Dainius Matulionis, iškovojęs antrąją vietą. Moterų kūno fitneso kategorijoje startavusi Vilma Šalaševičiūtė iškovojo aukštą ketvirtą vietą. Kita marijampolietė Sonata Ilijonskinė laimėjo devintąją vietą. Lietuvos futbolo federacijos projektas Futboliukas vis labiau mėgstamas jaunųjų marijampoliečių. Futbolo specialistų teigimu šis projektas puikus būdas sugražinti vaikus į aktyvę fizinę veiklą ir populiarinti futbolą. Futbolo aikštynė surengtas Futboliuko pavasaris sulaukė nemažų savivaldybės darželių ir mokyklų dėmesio. Futbolo aikštelėse varžėsi 40 komandų, apie 160 darželinukų ir pradinukų. Futboliukas – tai Lietuvos futbolo federacijos projektas skirtas populiarinti futbolą. Tai labai paprasta futbolo atmaina, kai žaidžiama 3-3. Toks žaidimas vaikams suteikia daug daugiau džiaugsmo. Visi yra įtraukiami į veiksmą ir gauna progą pažaisti su kamoliu. Įdomu dalyvauti šitam projekte. Tikrai taip. O kodėl? Nu, tai judesiu daug ir... Adrenalino. Projekto koordinatoriaus Marijampolėje teigimu futboliukas vis populiarėja. Tengiamės pritraukti vaikus ir ugdyti jaunąją kartą ateičiai. Mes tengiamės jį vykdyti su futbolo federacija, tai stengiasi, jie rengia kursus ir su mokytojais paskui dalyvauja. Griežta savo mokyklose organizuoja jie savo renginį, o po to mes tengiamės visas mokyklas kartu apjungti į vieną bendrą šventę didelę. Ir tada va, pažiūrim, iš tikrųjų, visos beveik mokyklos, kurios dalyvauja projekte, jos atvyksta į šį renginį. Yra pirmas žingsnis į futbolo populiarinimą, kadangi čia ir patys mažiausi, ir vyresni žaidžia, ir labai malonu imant auklytus, kurios pasijungia, kurios su dideliu nūru tiek ir vaikus atvedė ir tų rezultatų sieki žinoma, tai jis duos tikrai didelis naudos. Yra įdomių vaikų, yra ir greitų, ir vikrių, ir kaip auklytų. Tu sako, išdykusių, kurie man kaip tik reikalingi tokie vaikai. Nu, tai ateity turėtų būti, kad kažkur kažką tai papildyti mūsų futbolo centrų grupės ir turėt kažkur tai duoti rezultatą. Patyręs treneris mano, jog ne tik pedagogai, bet ir tėvai turėtų vaikus labiau sudominti sportu. Bet koks įdėjimas vaikų jo ir stuburų ir kaip kada pradedi rinkti rūpės duodi krūvius vaikų ir ten ir tas trūksta viskas. Tai aš siūlyčiau tėvam, ko atkreipdėmės į tą, tai yra pirma priemonė dėl sveikatos, dėl užimtumų. Futboliuko pavasario varžybose prieš mokyklinukų grupėje pirmąją vietą iškovojo Lopšelis darželis Vaivorykštė. Pirmų antrų klasių grupėje stipriausia buvo pradinė mokykla Smalsutis. Trečių ketvirtų klasių grupėje pirmąją vietą laimėjo Degučių pradinės mokyklos komanda. Šiandien Marijampolės moksleiviai varžysi šviesoforo konkurse. Tiesa, šis saugaus elgesio kelyje įgūdžius ugdantis projektas didelio dėmesio nesulaukė. Jame dalyvavo tik 5 ugdymo įstaigos. Šiandien Marijampolės moksleivių kūrybos centras geriausia savivaldybės komanda sukvietė į tradicinį šviesoforo konkursą. Juo siekiama skatinti pradinių klasių mokinius mokytis kelių eismo taisyklių, ugdyti saugaus elgesio kelyje įgūdžius. Moksleiviai sprendė teorinės užduotis, buvo tikrinamos praktiniai žinios. Praktinės užduotis tai yra konkrečiai, kaip pereiti saugiai gatvę. O teorinės? O teorinėse užduotise yra įvairovė didelė. Reikia mokėti ir kelio ženklus, atsakinėti į užduotis pagal kelių eismo taisyklės. Taip pat yra komandos kapitonų varžytuvės, kur reikia ir išmonę parodyti, be abejo susijusia su eismo saugumu. Pirmiausia, vyksta konkursas mokyklos, tarp mokyklos vaikų, na ir geriausia klasė arba geriausia komanda surinkta, dalyvauja jau savivaldybės etape. O be abejo, jie ruošiasi, kas be ko, kadangi ir prizai jų geri laukia, ir
ir po to kelionį į sekančius etapus, tai yra regioninį etapą ir galbūt net ir respublikinį. Reikšmė yra labai didelė. Reikšmė ir kadangi su kelių eismo taisyklėje mokytojai supažindina vaikus klasėse. Klasėse to žinios vis tiek eina vaikai iš lūpų į lūpas. Grįžta namo, pasakoja sesijam, kaimynam, broliam, giminaičiam. Manau, kad reikšmė labai didelė ir kuo daugiau tokių mokyklų dalyvautų tokiuose konkursuose, tuo ta reikšmė dar labiau didėtų. Mažieji eismo dalyviai yra kaip vaikai, vieni pavyzdingesni, kiti ne, bet aplamai vaikai moka kelių eismo taisykles, mokyklose juos tos moko ir jie žino. Šiemet šviesoforo konkursas nesulaukė didelio dėmesio, jame varžėsi tik 5 savivaldybės ugdymo įstaigų komandos. Labai norėtųsi, kad būtų tikrai didesnė gausa, nes šitas klausimas, šita problema yra labai aktuali. Ir turėtų visi pradinukai ir būti apmokyti, ir pademonstruoti savo žinias, mokėjimus, sugebėjimus. Ir labai netgi prašyčiau, kad į tokius dalykus mokytojai ir mokyklos atsižvelgtų rimtai ir atsakingai. Kadangi, nu, vaikai tai mūsų turtas, o mes turim tos vaikus saugoti. Šviesoforo konkurso savivaldybės etape nugalėjo Rimanto Stankevičiaus pagrindinės mokyklos komanda. Ji ir antrąją vietą užėmė Saulės pradinės mokyklos moksleiviai varžysis regioninėme ture. Daugybė klausimų ir tik vienas atsakymas. Ordo kuro sistemų servisas. Ordo. Naujoji gatvė 31A, Alytus. Jono Tutraičio pagrindinė mokykla nuo 2013 m. rugpjūčio 31 dienos tampa progimnazija. Tai pirmoji progimnazija mūsų mieste. Mokykloje mokiniai mokysis nuo 1 iki 8 klasės. Tai strategiškai suplanuotas mokyklos bendruomenės sprendimas. Nuo senų laikų mūsų mokykla garsėja gerų mokinių išugdymų. Kai mano dukra turėjo eiti į pirmą klasę, tai buvo toks laikmetis, kada pasirinkimų nebuvo, nelabai mes ką galėjom tada rinktis. Į šitą mokyklą mes patekome pagal gyvenamą rajoną. Mokykla jau turėjo savo gerą vardą, jau buvo žinomi jos garbus kompetentingi mokytojai ir labai apsidžiaugėme, kad mes patekome čia ir atėjo laikas leisti anūkę į mokyklą. Mums pasisekė ir antrą kartą. Anūkė pakliuvo pas labai gerą mokytoją. Man gera čia dirbti, nes myliu vaikus. Ir esu jų mylima. Tiek aš, tiek mano dukra šią mokyklą esame labai patenkintos. Manau, kad vienas iš svarbiausių dalykų renkantis mokyklą yra vaiko saugumas. Išleidus dukra į šią mokyklą, man niekada nekyla jokių abejonių dėl jų saugumo. Jeigu vaikas kiekvieną rytą į mokyklą išsiruošia noriai, o iš jos grįžta su šypsena, manau, kad mokykla, jos mokytojai, administracija ir visa supanti aplinka yra puiki. Čia mums linksma, mes organizuojam daug įdomių renginių. Mokykla nuo seno garsėja savo tradicijomis, švenčiame religinės, tautinės ir savo šventes. Šitoj mokykloje mokiausi aš 12 metų šitam kieme. Žaisdavau vidiniam, prie šito beržo fotografuodavomės visi. Tiesiog, kad tai buvo geriausia mokykla ir tokia jinai liko dabar. Tiesiog, kad aš pasitikiu mokytojai šį dirbančiais. Mokykla renovuota, graži, saugi, svarbiausia, kas man atrodo kiekvienam tėvui ir motinai ir tiesiog man patinka. Man mokykloje jauku, nes čia aplinka kaip namai. Šioje mokykloje dirbu daug metų ir galiu pasidžiaugti, kad čia daug puikių kolegų. Man gera čia, kad puikius darnus kolektyvas. Šioje mokykloje aš sutikau įvairių mokinių ir puikiai besimokančių ir patenkinamai. Bet visada stengiausi pamatyti kiekvieną vaiką, kiekvienam suteikti mokymosi pagalbą.
kad mano mokiniai patirtų mokymosi džiaugsmą. Čia gera dirbti, nes šioje mokykloje yra daug gabių mokinių, su kuriais kartu tobulėjau ir aš. Galiu drąsiai teikti, kad mūsų mokyklos mokiniai yra ugdomi puikiai. Absoliuti dauguma po 8 klasės mokinių baigimo išeina mokytis į gimnazijas. Iš tolo stebime savo mokinių mokymasi ir matome, kad buvusių mūsų mokinių pavardės puikuojasi geriausiai besimokančių gimnazistų sąrašo viršuje. Ir tai mus labai džiugina. Čia man smagu mokytis, nes mokytojai geri, pasišventę savo darbui, o mokiniai aktyvus. Čia man įdomu mokytis, nes kiekvieną dieną sužinau viską nors naujo. Nu, visą laiką pas mus mokykloje daug sportuojančių vaikų. Kiekvieną dieną, nuo ryto iki vakaro, pilna salė vaikų. Ir man smagu šitoj mokykloje dirbti dėl to, kad daug norinčių vaikų sportuoti. Aukštų ugdymosi rezultatų mums leidžia pasiekti. Jono Totoraičio vardų grindžiamos vertybės – tautiškumas, pilietiškumas, moksliškumas, bendruomenės bendrų tikslų turėjimas ir jų sėkmingas įgyvendinimas, aukštos kvalifikacijos mokytojų kolektyvas, moderni, renovuota, saugi mokyklos edukacinė aplinka, informacinių technologijų naudojimas ugdymo procese, dalyvavimas ES projektuose. Pasitikim šitą mokyklą ir linkiu tėveliams ją pasirengti. Čia ir saugu, ir šviesu, ir šilta. Nepildosi mūsų svajonė! Kviečiame 1-8 klasių mokinius, mokinių tėvelius į progimnazijos pristatymą atvirų durų dieną, kuri vyks 2013 metų gegužės 9 dieną. Pradžia 17 val. Aktų salėje. Jūsų lauks administracija, mokytojai, pedagoginiai darbuotojai pasiruošę pristatyti būsimosios progimnazijos privalumus, naujoves ir tradicijas. Orų prognozę pristato televizijos ir interneto tiekėjas Seagate. Tai tiek informacijos šiandien. Visiems jaukaus vakaro. Iki rytojaus.